dienas ir vėl sveikinasi realybės šou specialistas Remigijus iš Šiaulių krašto, Šiaulių tunta Saulės draugovė. Šiandien atvykome prie, vieni vadina šitą tvenkinį Šiaulių jūrą, kiti vadina Būgių tvenkiniu, koks yra beje oficialus pavadinimas. Ir šiandien atvykome su tikslu šiek tiek pagražinti pakrantes. Iš tikrųjų, didžioji dalis žvejų yra neypatingai tvarkingi, nes didžiąją dalį savo šiukšlių palieka išmetę kažkur tai pakrūmėse. Aišku, ta situacija šiek tiek pagerino tuo metu buvusio ministro aplinkos apsaugos Mazuronio išleistas įstatymas apie šiukšlių surinkimą 5 metrų atstumu nuo žvejybos vietos. Todėl dabar žvejai pradėjo šiukšles dėti 6 metrų atstumu nuo žvejybos vietos ir sėkmingai savo žvejoja. Tai mūsų tikslas yra šiandieną surinkti vieno pusėsalio šiukšles prie vandens telkinio ir tą šiukšles perinkus išvežti į perdirbimo punktus. Tai tikėkime, kad po šito gesto štai bent jau šitie dalyvaujantis žvejyboje skautai puikiai supras, kad negalima palikinėti šiukšlių, jas reikėtų išsivežti. Tai gero visiems darbo, maišais apsirūpinę. Taip. Pirštinės turim. Turim. Na ir sėkmės tada, dirbam. Nu, kaip laimikiai? O, jungtelni maišai. Visko randi, jau nesukrauti maišiukus ir palikta pakrūmį. O, džiugai, matai? Jau visą porą batų turės. Tikrai. Simai. O kodėl jūs tai padarė, kad tau plasmasė, o tau šitas? Ne tik dėl to, Simai. Šiukšlės dar reikia rūšiuoti. Kiek radau, tikrą lobį, pilna sveiktų, nesveiktų, paliktų, nesvarbu šiukšlių. O, ar šantys? Aišku, surinksim. Ko nėra? Maišiukų. Tai reiškia, čia žvejoja? Tvarkingi žvejai. Tvarkingi žvejai. Na, mes čia kaip sutvarkėm, čia buvo pilnas maišas šiukšlių. Na ką, šiandien pasivaikščiojome ežero pakrantę, nes tikrai surinkom ne vienką lobį. Nežinau net kaip reikės parvežti su automobiliu, iš tikrųjų. Bet teisingumo dėlį reikėtų pasakyti, kad praėjom grubiai gal pusantro kilometro atkarpą, po kilometro, kažkur tai kilometro trupučių. Ir laimingi. Ką reikėtų kaip tiesiai į šitą lobį, pasižiūrėkit, ponai žvejai, ką jūs paliekate
Ir Danas ten visi iš tikrųjų parodyti jau. Iki. Ir pasimatysime kitą.